Vilnius. Gautas pranešimas, kad iš liūdnai pagarsėjusių atlikėjų Gyčio, Ambrazevičiaus ir Bielės studijos sklinda ne tik garsi muzika, bet ir riksmai, keiksmai bei grasinimai. Duris atidarom. Policija! Labas vakaras. Vyriausia patrulių rinktinė patrukdė. Ką veikiam? Kaip ir ne... Kaip paaiškėja, porelė bando išsiskirti. Ir apie tai trūks plyš nori sukurti dainą, kad santykių nuoskaudos nenueitų veltui. Iš pradžių meiliai, o po to peiliai. Arba, kai skiriasi bardai, gero nelauk. Iš pradžių beprota meiliai, o po to riksmai... Spauskia! Užtenka verksmų ir pokštų ramybės dabar te trokštų, kai baigsim gražiai ar baisiai. Proto meiliai, o po to riksmai ir peiliai. Užgyvenom tik paskolas ir gėda, kad viens kita mes praktiškai su Neieškokim čia išdavikų, kuris kurį labiau paliko. Nes aš švarus lyg pirmas ledas, ir būčiau toks likęs, jei nebūtų tave vedus. O pasaulis dėl to nesustos, ne tavęs man reikėjo, o dainoms medžiagos. Iš pradžių Be proto meiliai O po to riksmai ir peiliai. Užgyvenu paskolas ir gėda, kad viens kita mes praktiškai suėdėm. Iš pradžių be proto meiliai, o po to riksmai ir peiliai. Užgyveno tik paskolas ir gėda, kad viens kita mes suėdėm. Gerai, baigės jūsų vakarėlį. Nelaužyk maikį, nelaužyk, kiek galima. Nesipriešinu. Aš priešinu. Viskas, ramiai.